Sveiki visi. Pasiruošiau gaminti granolą, tai galvoju parodysiu ir jums, kaip aš ją darau. Štai va, ko mums reikės granolai. Braziliški riešutai, saulėgrąžų, moliūgų sėklų, druskos, džiovintų spanguolių, abrikosų džiovintų smulkintų, linų sėmenų, avižinių dribsnių, aliejaus neturinčio stipraus skonio, tada klevų sirupo arba medaus, ir čia yra kokosų pienas, ir vanilės ekstrakto ir žievelės vieno mažo apelsino. Į puodą pilu kokosų pieną, tada klevų sirupą, aliejų, arbatinį šaukštelį vanilės ekstrakto ir nutarkuosiu žievelę vieno mažo apelsino. Na ir šituos visus ingredientus dabar pašildysiu ant lengvos ugnies, kol viskas susimaišys. Štai va. Ir skystus ingredientus perpiliau į švarų indą ir dabar atidėsiu į šalį, kol sumaišysiu kitus granolos ingredientus. Tai va, ir į dubenį beriu avižinius dribsnius, saulėgrąžas, linų sėmenis, moliūgų sėklas, druską ir per pusę perpjautų braziliškų riešutų. Na ir dabar viską sumaišysiu. Na ir dabar supilsiu šlapius ingredientus ir viską gerai išmaišysiu. Tai va, pasiruošiau dvi skardas su kepimo popierium ir dabar padalinsiu šitą granolos masę tarp dviejų skardų. Štai va, granolą kepsiu 140 laipsnių įkaitintoje orkaitėje, vis pamaišydama vieną valandą. Tai va, granolai iškepė, gražiai apskrudo. Dabar aš leisiu truputį pastovėti, kad atvėstų prieš sudedant paskutinius ingredientus. Na ir va, granola atvėso, dabar galiu ją sudėti į dubenį. Tiesiog paimsiu už kraštelių kepimo popierių ir taip va, iškratysiu į dubenį. Na ir dabar į atvėsusią granolą aš sukratysiu smulkintus džiovintus abrikosus ir džiovintas spanguolės. Na ir dabar viską išmaišysiu. Štai va, turiu pasiruošęs tokius kibiriukus, į kuriuos sudėsiu granolą. Dabar parodysiu, kaip pasidaryti granolą namuose. Tai iš pradžių dedam truputį granolos. Tada dedam natūralų jogurtą arba graikišką jogurtą. Granolą galit skaninti bet kuriom šviežiom uogom ar bananais. Aš šiandien renkuosi rabarbarus sirupę. Kaip pasigaminti šituos rabarbarus, video galite rasti mano kanale. Ir tiesiog dedu rabarbarus ant viršaus. Tai va, ir dar papuošiu mėtos lapeliu. Štai va, tokia granola gali būti valgoma pusryčiams arba kaip desertas. Tai va, kas beliko, tik paragauti. Ai, puiki granola. Tikrai šita yra mano mėgstamiausia. Labai man patinka, kai šitie braziliški riešutai, kaip jie dera su džiovintais abrikosais. Tai ką,
Tiek šiandien. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki.